Unibet. Espero que l'haja pasado muy bien. Na, visų pirma, kovėmės kiek galėjom. Kovėmės tikrai su viena pajėgiausių Europos komandų. Ir matyt, šiai dienai mūsų meistriškumas yra toks. Manau, kad su tokia galinga aukštaūgiais komanda surinkti, atkovoti po metimo kamuolių lygiai, padaryti mažiau klaidų. Sakysim, gal net tokį taiklus buvom baudų metimuose. Tai yra didelis jau pasiekimas ir nu ką teks dirbti. Aišku, turiu pats problemų su baudų mėtymo mokymu, kadangi arba jas pataikai, arba jų nepataikai. Gali milijoną kart, gali 2 milijonus kart mesti. Bet jie yra taip, kaip yra. Norėčiau pasveikyti Olympiakosą ir asmeniškai, sakysim, Kleizą vien dėl to, kad tikrai buvo rimtas žaidėjas, sakysim, išskyrus kelis momentus gale, bet jis pridarė mums labai ir labai daug bėdų. Jis patvirtino dar kartą, kad šiuo metu jis yra geriausias Lietuvos krepšininkas. Klausimai, prašom. Turint vieną realiai varžovų krepšį krasinantį aukštaugį, įmanoma laimėti rungtynės prieš tokius varžovus? Viskas įmanoma ir dar pradžioj sezono sakiau, kad mums bus sunku, jeigu gale rezultatas bus lygus ir reikės priimti kažkokius taktinius sprendimus. Mūsų komandos žaidėjai, nenoriu pasakyti nieko blogo, pagal kas nepasiruošia tokiose situacijose išspręsti teigiamai rezultatą. Ta patį mes turėjom Ispanijoje prieš Unikachą, kur pradėjom klysti labai atsakinguose galiniuose momentuose. Bet dirbsim, žiūrėsim, aišku. Labai norėjusi laimėti šiandien ir žiūrovam, ir labai ačiū už palaikymą ir pilną Siemens areną. Labai smagu buvo žaisti. Deja, nuvylėm truputėlį, bet šanso išeiti 16-ką nepraradom. Turim dar vienas rungtynės namie su Unikachą, vienas išvykoj. Bandysim kautis. Nenoriu sakyti, ar gerai ar blogai teisėjavo. Teisėjavo normaliai skaitau, bet jei aš būčiau teisėjas, niekada nepradėčiau pratesimo su nesportinė bauda. Vien todėl, kad tai nebuvo aiški nesportinė, tai buvo žaidybinė situacija ir po krepšių buvo subaudota. Galėtume tada grįžti lygi to, kaip Bojanas prasiveržinėjo papavukas, jis stumė iš nugaros, ten gal net arčiau buvo tokia. Na, bet aš, aišku, ką gali sakyti apie teisėjus, jie teisėjavo, pasakysiu, kad gerai. Mums reikia sumesti baudas, nesuklysti ir tiek, reikia žiūrėti save, o teisėjai dirba savo darbą. Dar bus klausimų? Treneri, Europos čempionate Teodosičius buvo žvaigždė, Popovičius sėdėjo ant suolo. Dabar galima pažiūrėti, kad jūs nesuklydėte, tai jau tą žaidėją tikrai nesėdė. Taip, mums truputėlį trūksta antrojo žaidėjo, sakysim, Dainys tokio atsakingumo varžybose nėra, manau, pasiruošę žaisti. O Ginevičiaus šiuo metu mes neturim ir Bojanas, sakysim, padarė keletą tokių ir taktinių sprendimų, gal ne visai vykusių, bet aš jį suprantu, jisai žaidžia po 40 minučių ir dengia lyderius priešininkų, tą patį Teodosičių ir, sakysim, tai normalus reiškinys, bet aš tikrai džiaugiuosi, kad mes turim tokį žaidėją kaip Bojanas.